čia šitie ketveri metai tokio valdymo, tai apskritai čia yra kaip už kažkokius griekus. Ir toliau, ne, ir jie nepraranda entuziazmo. Taip, jie nepraranda entuziazmo. Blogiausia yra kita. O kaip sakė, Dulkysgi nesudarys komisijos. Na. O prieš 10 metų būtų sudaryta iš karto komisija tą pačią valandą. Taip, taip. Dabar niekas jokios komisijos nesuys. O atvirkščiai išsikvės piaršikus, ne, ir lieps uždengti dūmų uždangom šitą įvykį. Taip. Ja, nes Delfis beje nerašo apie tai. Žinias. 15 minučių. 15 minučių ir LRT portalas, man atrodo, atkartojo šitą istoriją, remdamasis. Kol LRT vadovė nelaimėjo antros kadencijos, tai, taip, tai kažkiek truputį rašys jo. Nu, tai ačiū, aišku, už tai. Rašykit, dar rašykit. O jo konkurentui, prašau, dalyvaukit konkursuose visą laiką, tai LRT bus truputėlį demokratiškesnė. Taip. Kągi, žiūrėkit, dabar mums yra dar keletą temų, kurių mes nepalėtėm, bet pro brėkšmom reikia pasakyti. Nes toksai Petras Gražulis, ne, kreipėsi eilinį sykį į Grunskienę, labai įdomių klausimų. Dabar aš paprašysiu tą iliustraciją su advokatu Danieliu įdėti, o tu papasakok, kas mes matom, advokatas Danielius su Bilotaitai dabar patarinėjančią Ulbinaitę, buvusią Grybauskaitės patarėja pačioj. Pata jisai ten toj byloj Masiulio byloje. Čia jis Skvernelį siūlo į teisingumo ministrus. Dar kitoj vietoj jisai jau pridavinėja, nu, teisėsi su kuo ten, su prokuratūra, kad jį 5 minutėm ilgiau išlaikė areštinėje, nes jisai ėjo per bylą, ten poveikio, man atrodo, anam buvusiems. Šantažavo. Jo, kad neva šantažavo, ten buvo kažkokia tai tokia istorija. STT vadovo šantažavo. Nu, žodžiu, labai tokių plačių mostų advokatas, kuris finale kokia istorija dabar plėtojasi. Čia, žinokit, gali nugriuk negyvas vadinasi. Lietuvos rytas rašo, kad 3 lietuviai, Kauno policijos vadas buvęs, Kauno policijos kontržvalgybos vadas buvęs ir advokatas Danielius Ispanijoje brovės į privačią vilą, aiškino, kad jie čia turi perimtą vilą ir kad jie yra čia darbininkai ar santechnikai ar elektrikai. Už apgaulės būdų norėjo patekti į privatų pastatą ir jį perimti. Ispanijos teisėsaugai tai nepatiko. Jie Danielių laiko vadovų nusikalstamos grupės. Ispanijoje taip brautis negalima, net jeigu tu esi Lietuvos policininkas ar advokatas, pasirodo ir baudžiamą atsakomybę. Jie iškėlė baudžiamą bylą ir parašė tuometiniam generaliniam prokurorui, nu, sakysim, kurio reikalus perėmė Grunskienė, prašymą, kad jie nori nuotoliniu būdu visus tos 3 apklausti. Na, tai Lietuvos policija vis dėlto nusprendė, kad Kauno policijos vadas ir jo ten tas pavaduotojas kontržvalgybos reikalam negali dirbti policijai po šito atveju. Jie ten bilinėjosi teismuose, nieko nepasiekė. O advokatas Giedrius Danielius gali dirbti toliau advokatų. Bet įdomiausia vieta yra šitoj vietoj. Ispanijos teisėsauga susinervavosi, kad 3 metus niekaip negali prisireiškę iš generalinės prokuratūros išsireikalautos nuotolinės apklausos, užpyko ir Giedriui Danieliui įtraukė į Europolo ieškomiausius asmenys. Yra, ir išdavė arešto orderį. Įsivaizduokit, Giedrius Danielius formaliai, nu, realiai turbūt. Jis gal negali keliauti niekur. Negali Europos Sąjungos rėmos ir tose valstybėse, kurios pasirašė šitą konvenciją, tą europinio arešto, negali atostogauti. Briestas atostogauti arba Molėtų ežeruose arba Turkijai. O dar nežinau, gal Turkija irgi pasirašius. Čia geras, ne? Čia smagi istorija. Tai va, tai Seimo narys Petras Gražulis, reiškia, pasižiūrės televizijos reportažą, kaip Giedrius Danielius reikalauja iš generalinės prokuratūros, kuo greičiau Petrą Gražulį nuteisti už tai, kad jisai, cituodamas Bibliją, įžeidė 4 LGBT narius Seimo foje, kai jie tenais jie, beje, jie ėjo Petro už kabino, Petras jam pacitavo Bibliją, prokuratūra padarė teisminį tyrimą, nustatė, kad frazės iš Biblijos padarė 4 nukentėjusius, yra 4 nukentėjusi, bet nėra kaltininko. Taip, palauk, kas ten rašė? Kurie dalį, kas rašė? Ten gali būti kažkuris tai iš apaštalų, arba Matas, arba buvo Luko evangelija, Petras citavo, ir man atrodo, jeigu neklystu, Mato evangelija. Tai greičiausiai, kad prokuratūra, nu, bet jie pagal Lietuvos įstatymus, jeigu žmogus mirė, jis, nors ne, žiūrėjau,
Bet tai jie, nu, tu juokauji, tu persižegnok, jie yra... Tai aš čia ne apie juos, aš čia apie prokuratūros poziciją. Tai jie visiškai pakaltinami. Tai Giedrius Danielius reikalauja, kuo greičiau Matą ir Luką, reiškia, o Petrą Gražulį kaip jų, kaip čia, įgarsintoje, nuteis. Bet tai ponas gal, ponas Giedriu, reiškia, tai jūs, kaip čia pasakius, jūs gal nuvažiuokit į tą Ispaniją, jeigu bijot, kad jūs suims, nu tai jūs nuėkit pas Grunskienį, paprašykit, kad jungtų ten tą, ką tenais, reiškia, kokia ten programėlė. Nesvarbu, nu, tai ir per messengerį galima galų galę. Arba signal galima, greitai išsitrina. Signal negalima, signal čia tik konservatoriai. Tik konservatoriai programėlė. Kai slepia pedofilus, tik tai jie naudojasi iš tą programėlę, jeigu ką. Dabar dar viena tema, kuri būtinai, aš matau, dirba padėta. Paskutinis štrichas NATO summitui ir paten pasakytai Baideno kalbai. Arvydas Akstinavičius. Arvydas Akstinavičius rado, nuo ko nusirašė. Čia geras. Aš čia grubiai pasakiau, ne? Bet panašiai, į tiesą. Nusirašiau, tai čia ta prasme... Ne, ką... nusirašė Baidenas nuo ko. Jo kalbų rašytojai nusirašė nuo... Nu ko? Trumeno. Nu, Hario Trumeno. Tai čia taip. Kiek, 80 metų skirtumas. Taip. Ne, Trumenas po karo. Aha. 45, 53 biros. Tai 70 metų senumo tai kalba. Va, tai, nu, kad čia ta prasme originalas, tai jis... Dirba tai Amerikos lietuvių laikų. Galima dar atsekti. Čia yra tos kalbos, kuriomis sakė, palaukit, mes to ateisim. Kovo mėnesį ir nežinau, aš šitą prasme išrinkau firminės Baideno citatas ir tavo trumputę fragmentėlį iš Trumeno. Tai perskaityti. Paskaityt reikia būtinai, nes čia yra įdomu, nes visi sakė, oi, kokia kalba, kokiai, how inspirational, vienu žodžiu, speaking buvo labai. Nu, žiūrėjau, ką aš gerbiamai Rūtai iš karto parašiau, kai jis pasakė kalbą. Tu patikrinsiu. Aš mintinai nesimokau jūsų žinučių. Mano gerbiamą Rūtą, mano žinučių neskaitau. Aš skaitau, supratau. Bet aš ne mintinai. Jūs neskaitote mintinai. Elektroninių laiškų. Taip. Tai jinai keršydama neskaito jūsų žinučių. Va. Aš skaitau abiejų ir SMS. Liūdnas ir... vaizdas Baideno kalbos. Malė šie ir nieko gero dėl Ukrainos. Galim komentuoti. Nu va. Va, ir po to iš karto atėjo sveikutė Baideno kalba, nedaug ko skiriasi nuo Trumeno laikų. Tai va čia ir prašom dabar lyginamoji dviejų kalbų. Tai va, kalbos... Trumenas yra tas, kuris numetė ir... Taip, bet čia va įdomus, reiškia, labai... Trumenas darė, o Baidenas kalba kaip Trumenas, bet nieko nedaro. Nes jeigu jau taip žiūrėt, nu aš neslepiu tą prasme, kad aš tikrai esu... Nusivylimo, aš tikrai esu Ukrainos pusėj ir šiai dienai ta prasme nesuformuoti pakvietimo į NATO, ne priėmimą kalbam, o pakvietimą. Vienas dalykas. Antras dalykas – neužtikrinti oro erdvės saugumo. Tai prisiminkim istoriją, 22 metų lapkričio mėnuo. Ką kartoja Baidenas? Kad nei pėdos NATO valstybėse neužleisim ten įsiveršti priešui. Kas įvyko Lenkijoje? Du žmonės žuvo, tai reiškia keturios pėdos. Lenkijoje, nu tikrai galima užjausti. Žuvo nuo rusų raketos. Taip, žuvo. Dabar žiūrėkit, propaganda padeda į šalį. Čia ne propaganda, čia yra faktas. Imamės lyginamosios analizės. Čia yra įdomiausia dalis. Taip va, tai dabar dėdukas taip. Dėdukas nusirašė. Trumenas. Kai kuriom šalims prieš tautų valią buvo primesti totalitariniai režimai. Jie vyriausybė ne kartą protestavo prieš bauginimą ir prievartą. Kiekviena nacija turėtų demokratiškai pasirinkti gyvenimo būdą, tačiau dažnai to laisvo pasirinkimo jos neturi. Jungtinės Amerikos valstijos savo politiką turi remti laisvas tautas, kiek kartų kartojo apie laisvas tautas Baidenas, kurias pavergė ginkluota mažuma arba agresoriai iš išorės. Amerika turi pasidaryti svarbiausią apgynėją laisvojo pasaulio.
jau išsibaigė Amerikos, čia cituoju taip kaip parašyta, išsibaigė Amerikos kantrybė, bežiūrint ir belaukiant, kada sovietai liausis užgrobinėję ir paverginėję Europos tautas viena po kitos. Na, jeigu dar sekretorių maršalą pasituosim, kur paskui ir planas įvyko, aš nenorėčiau jums, gerbėmėjai ponai ir ponios, priminti, kad situacija pasaulyje yra sudėtinga. Dabar apie sudėtingą, reiškia, Baidenas irgi kur čia, taip, žvelgiama į pasaulį šiandien, karo ir pavojaus, konkurencijos ir netikrumo akimirka. Galia turi laisvę. Amerika niekada nepripažino sovietų okupacijos Baltijos šalyse. Šiandien mūsų alijansas išlieka pasaulinio saugumo ir stabilumo atrama, kokia buvo daugiau nei 70-mečius. Susidūrę su grėsime taikai ir stabilumui pasaulyje, demokratinėms vertybėms, kurios mums brangios, pačiai laisviai padarėme tai, ką Jungtinės valstijos visada daro. Mes nesviruojame, mes ginsime laisvę ir laisvę šiandien, rytoj ir tiek, kiek reikės. Laisvės gynimas nėra vienos dienos ar metų darbas, tai mūsų viso gyvenimo visų laikų pašaukimas. Štai kodėl, būdamas prezidentu, tiek daug dėmesio skyriau sąjungų, kurios yra Amerikos lyderystės pasaulyje, kertinis akmuo atkūrimui ir atgaivinimui. Pastaraisiais metais pasiekėme naujų aukštumų transatlantinės partnerystės srityje. Trumenas irgi tą darė. Kiekvieną dieną turime rinktis, kiekvieną dieną turime sukaupti jėgų ginti tai, kas teisinga, ginti tai, kas tikra, ginti laisvę ir būti kartu. Tai po šitos Trumeno kalbos gimė maršalo planas, iš sekretorijos maršalo pacitavau, ir pirmas, kur gynė Jungtinės Amerikos valstijos, tai buvo Graikija ir Turkija, nes ten Stalinas norėjo, kad irgi paturėti, kad raudonieji gaivalai pavergtų ir Graikiją, ir Turkiją. Bet dabar, ką aš pasakiau dėl Ukrainos, mes to šiandien neturime. Ką darė Trumenas? Rūpjūtis. Japonai nepasiduoda. Paukšt bomba. Viena rūpjūčio 6 Hirosima, rūpjūčio 9 Nagasakis. Buvo paruoštos 4, nes buvo įsitikinimas, nu, ketvirta bomba turėtų jau paralyžiuoti. Japonija iškėlė rankas ir baltą vėliavą. Ne Japonija, o vyriausybė pasakė, kad mirsime visi po tokiamis bombomis, bet nepasiduosim. Ir čia įsikišo imperatorius, ir kadangi jo autoritetas yra, ačiū Dievui, tuo metu buvo geležinės, vyriausybė nebedryso, teko kapituliuoti. Tikrai aš neteisinu Trumeno tokio veiksmo, bet jis iš karto Stalinui parodė, kad Amerika valdo, kad Amerika daro. Ir čia ne tik tai buvo, ta prasme, kad karo pabaigimas antro pasaulinio, bet tai buvo parodyta sovietam, kas yra šiandien pasaulio lyderis. Veiksmas. Kur dėl aukų tikrai labai gaila, labai liūdna. Toliau, kaip žinot, sovietai atominę bombą 49 metais susikūrė. Po 4 metų. Toliau, Pasivogė. Nu, taip, nes, ta prasme, Trumenas... Tarp to, šiandien, pavyzdžiui, Gediminas Grina pasakė taip. Ukraina bus saugi tada, kada pasigamins atominę bombą. Šitas elektrinės turi sovietinės. Tai vadinasi, gali ten tą... Naglis praeitą kartą teisingai paminėjo 94 metus. Kas atimė? Jie turėjo viską. Kinė, Prancūzija, Jungtinė Amerikos valstija, Rusija. Rusijos ir poveikiai. Taip, atimė. Dar Didžioji Britanija. Tai toliau kitas dalykas. Trumenas sukūrė 49 metais NATO. Ta jisai padaro. Toliau veiksmai ir dėl jungtinių tautų, ir dėl visa kita, tai buvo konkrečiai daroma. Bet čia buvo paskutinis, kuris kažką darė. Reiganas darė. Trumenas neįleido komunistinės Kinijos į tautų lygą. Taip, jisai, ta prasme, raudoną gaivalą sustabdė. Ir du raudonos gaivalus. Taip, ir Stalinas nieko negalėjo padaryti. Tai va čia, kada yra... Aktyvūs veiksmai, rodoma valia, rodoma lyderystė, ko aš dėja iš Baideno pasigėdau.